Na ką, sveiki visi, dar viena siunta iš Teamų ar Temų. Čia sako Airijoje Teamų. Aš sakau Temų. Gerai, paėsiu šoną ir iš karto. Oi, iš karto darysiu. Kažkoks čekis mėtosi. Taip. Tušinukai. Štai tokie tušinukai. Taip, pasižiūrim. Kas čia gero. Jie turėtų rašyti. O žiūrėkit, biškį išbėgo. Taip. Išpakuojam. Taip, turėtų būti trijų spalvų. Ar vienos. O kodėl jie visi raudoni? Žiūrėkit, turėtų būti raudonas, mėlynas ir juodas. O čia vienodi. Ar ne? Ai, taip atrodo. Ai, čia, žiūrėkit, uždėta apsauga. Apsauga uždėta tokia, vat. Vienas, kad neišdžiūtų turbūt. Taip. Visai fainai atrodo. Taip, aš juos padėsiu dabar į šoną ir mes išmėginsim, nes kadangi turiu. Ai, dar čia pirmi, 0,5 mm storio širdis. Širdis. Kadangi aš susakiau tokią įdomią užrašų knygelę. Parodysiu. Taip. Pakuojam. Tokia ale vintažinė, senoviška. Nu, kainos dabar neprisiminsiu, bet ten pamatysit. Bet aš galvojau, gal dovanosiu, tai net nerašysiu su šitais tušinukais, turbūt rašysiu kitur. Nu va, tipo tokia. O štai tokia. Žiūrėkit, kokia tai, kas čia, kaip šyva kokia, indų motyvais, ne? Taip, matot, kokie lapai, apvalių formų. Taip, žiūrėkit, kokie lapai, fantastika. Čia aš kam nors dovanosiu, įtariu. Vat, žinot, šitas daiktas tikrai, nu, kokybiškas, normalus, nekrenta, nu, nelūžta, aš tikiuosi, kad būna čia, vat, klijuoja, išlūžinėja tiesiog, iškrenta lapai, bet čia tai geras. Man patinka. Taip, aš tiesiog pasidėsiu, nežinau, kieno čia tas. Kieno čia tas? Aha. Čia kas nesvarbu. Taip, pabandom mes čia parašyti kažką. Kaip gerai rašo. Minkštai, minkštai, žinokit. Fantastika. Geras, klaidas tik tai taisyti. Kaip mokykloje su raudonu. Labai gerai rašo. Čia tokie geliniai. Geliniai tušinukai, kaip aš čia rašyklį, kaip jas pavadinti. O vat juodas kažkoks taip pridžiūvęs, reikės nuvalyti, va taip, mat, nuvalysim. Ai, čia ne visos, supratau. Čia tas turbūt raudonas, ne visas, jo, raudonas ne visas pasišalino, viskas aišku. Labai gerai, tai va. Man patinka, kai minkštai rašo. Būna žmonėms, kurie patinka, kai kietai rašo ir plonai. Bet man nepatinka. Čia dar liko. Liko kažkiek tai. Fantastika. Gerai. Taip, patinka. Pagaliau kažkas tai kokybiško. Užrašų knygelė. Puiki. Taip, čia kam nors parvešim lauktuvį, padovanosim. Nežinau. Ir pabandžiau užsisakyti, nes tos žiauriai pigios. Pavyzdžiui, indams plauti, kodėlgi ne? Žinau, ar ten euras kainavo, ar mažiau, man atrodo žiauriai pigiai. Va, užsisakiau 24. Taip, 6, 12, 24 užsisakiau. Ir, žinot, pagal nuotrauką supratau, kad ten mažas, bet pasirodo didelis. Tokių koktų ir norėjau.
Vau, wow, super, pasisekė. Aš tau čia pasižiūrėsiu. Aišku, apsilamdė, bet super. Fui, smirda, smirda tokia guma. Tai jeigu kam reikės, tai tikrai labiau apsimoka pirkti, tarkim, temu, nes vis tiek čia nais, tarkim, tokiems daiktams galima ir pataupyti, gal nieko ir nesutiks. Va, o dar kitiems tai geriau pataupyti, tai yra netaupyti. Žiūrėkit, čia yra atsuktuvų toksai komplektas su skirtingam, kaip čia pavadinti šitais, nerandu lietuviško žodžio, nu va, matot, tas atsuktuvas kryžminis su va tokiais variantais, vieni vadina minusų, kiti vadina ten, nežinau, plokščių. Štai va šita žvaigždutė, čia va visi variantai atsuktuvų. Va. Labai patogus, jeigu ten ardot kažką, plastikas. Nu, plastikas tai plastikas, ką padarysi. Bet man patinka, kad tokioj dėžutėj galima įsidėti. Ai, gaila, kad. O žinot, galvojau, šitas metalinis bus. Ai, ai, ai. Na, smulkiem daiktam gal ir nieko. Jeigu kažką norėsiu daugiau atsukti, tai gali būti problemų. Na, turiu galvoj. Lūžti gali. Bet taip normaliai, žinokit, čia įsistato tvirtai. Tikiuosi, neiškris. Ir va čia, žiūrėkit, parodysiu iš arčiau. Na, tai va toks vat komplektas. Aha, čia taip pritvirtinta. Bet plastikas, bet nuotrauka, žinokit, atrodė geriau, taip, ką aš žinau, brangiau. Čia kažkoks, tai, nu, bet bus gerai. Nes kai sakau, čia airė persikėmė, neturiu nieko. Bus galima naudoti. Bet žiūri, žinokit, yra airių čia populiarų. Vieni perka. Bet dažniausiai, nežinau, airiai. Dažniausiai tokie Eastern European. Va. Precision screwdriver set. Taip, šitas čia iš čia. Ir paskutinis, man atrodo, bus dalykas. Daugiau nieko. Taip, čia turėtų būti tokia dėžutė sudėti tiems patiems ausų krapštukams, atsimenat, kuriuos prieš tai išpakavau. Na, apsiimu. Apsilamnė. Čia vat sumetam krapštukus. Va taip va. Va, sumeta čia krapštukus ir jie pro čia dailiai taip krenta. Galima juos imti gražiai po vieną. Ir naudoti. Bet taip jau prastai atrodo. Nuotraukos visada atrodo gražiau. Čia toks plastikas. Ne kažkoks. Bet bus gerai. Ne kažką, ne? Nereikia tokios čia super kokybės. Gerai, tai ką, aš įdėsiu kaip visada nuorodą, jūs galėsit pasižiūrėti jų kainos ir užsisakyti. Taigi, iki kitų kartų.